Nu, o skanu. Skanu? Sveiki visi! Šiandien mes parodysime, kaip pasidaryti modelininę masę, labai tokią keistą ir įdomią. Mums reikės 3 valgomų šaukštų klijų, 3 valgomų šaukštų skutimosi putų, 1 arba 2 valgomų šaukštų kinetinės kreidos, 2 arbatinių šaukštelių skysčio kontaktiniams lęšiams, 1/8 šaukštelio sodos ir eterinio aliejaus dėl kvapo. 3 valgomi šaukštai klijų. Šaukštai valgomi skutimosi putų. Toliau. Mums reikia sodos, 1/8 arbatinio šaukštelio sodos. Na, reikia dabar visą tą masę labai gerai išmaišyti. Duok ant rankų. Iš pradžių labai limpa prie rankų. Atsuk kontaktinių lęšių skystį. Šitą paimk, atsuk ir įpilk į šaukštelę. Nu va. Ir kontaktinių lęšių skystis labai daug ką duoda. Ir iš tokios pliurzos gausis va tokia pliurza. Bet iš tokios masės, kuri labai limpa prie rankų, mes gausim modelinuką. Ei, padarai. Pasižiūrėkit, kokios rankos palieka, bet paskui, va, gaunam va tokią masę. Jeigu norim pagerinti kvapą, tai šiaip tai kokią etilinę aliejų dėti, aš čia turiu mandarinų tokį aliejų, tai aš bandysiu keletą lašų įdėti. Skonis jo yra labai šlykštus ir atgrasus iš tikrųjų, jis labai neskanus. Jau galima jau. Vaikai tikrai jo į burną neįs, jeigu paragaus, tai tikrai jo nenorės. Bet žinokit, masė yra tokia smagi, tokia keista, nei plastilinas, nei ne plastilinas. Perspėju, vaikai negali nuo jo atsitraukti visai. Nu taip įdomu tasyt, tampyt visai. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.